этот странный альянс. Что ж тут странного? Это индусы. Что индусы? Украли алмаз. Картусу пону альгиманту масилю, квечу и часа на покильке. Уж дорогу сакчене с бендрове стрейм, так скау нас директору пону Эгидию Гелуна. Edita prisipažino meilėje, todėl, kad aktorius Algimantas Masiulis buvo tikriausiai pats vyriškiausias, pats solidžiausias tų laikų aktorius. Turiu prisipažinti, kad tuo metu, kai jūs, ponas Algimantai, buvote savo kūrybinės veiklos viršūnėje, aš dar buvau vaikas. Man labiausiai patiko filmai apie karą. Bet kaip tik norėčiau įteikti kalėdinę dovaną kareiviui, senosios miltinio gvardijos kareiviui. Ir manau, kad jums tai padės galbūt įsigyti mėgstamo dailininko paveikslą. Mačiau, jūsų kambaryje turite daug knygų. Taip kad, o gal galų gale jūs linksmai su draugais atšvesite naujosius metus. Sveikinu. Aš vis dėlto nors ir karevau daug kine ir teatre, karevau ir su režisieriais, dėja teatre labai daug karevau ir dėl to ir nukentėdavau, o kai kada, man atrodo, mano vaidmenys kaip tik dėl to ir laimėdavo, kaip tik dėl to. Vadinasi, čia aš ir prisimenu Rastinjako žodžius Sirano de Bergerako lūpose, kad didžiausi mano prieš tai melas, veidmainystė ir prisitaikymas. Tai čia yra baisiausi meninko priešai. Kas to išvengia, tai tada nors pakviečiamas čia ant šitos pakilos. Ačiū labai. Ačiū Jums, mielas.